Radiocentro Video. Daina pavadinimu Parodyk man kitaip ir šis kūrinys yra apie tiek fizinį, tiek mentalinį ryšį tarp dviejų žmonių, kuomet jie įveikia vienas kito baimės, būdami su vienas kitu ir kai leidžia vienas kitam patirti naujų dalykų. Atsimerk tamsoje, išklausyk tyloje, šią naktį tu esi saugiausia, tu mano glėbyje, kai liečiu taip tave, šiurpsta mano oda. Aš nelieku abejingas, nes tu jaudini mane, nors labai išbandyti tai. Oh no, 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 nors labai nepalesti tai. Oh no, yeah, parodyk man. Šita daina pavadinimu iškelk rankas yra apie tai, kuomet savo ranka tu parodai savo nuomonę, savo balsą, jog tu esi čia, klausai ir esi draugė su mumis. Yeah, Marius ir Juozas. Ar žinai, kas yra draugai, kai visi kaip vienas pakelia aukštai? Ar žinai, kas jaudina mane, kai visi dainuoja, mes norim dar. Yeah. Ar mes norim šiąnakt pasilikt, ar mes norim gerą prisimint, ar mes norim nieko neklausyt. Visi, kas bijo, eina namo, visą naktį. Get it.
Geras dienos, mėlėjai. Ačiū. Eina, na. Yeah! Bravo. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.